Prancūzų poetas Polis Verlenas 1888 metais palydėjo į pasaulį garsiąją frazę Prakeiktieji poetai, les poètes maudits. Taip jis pavadino savo studiją, kurioje pristatė skaitytojams dar menkai žinomus kūrėjus, vėliau pripažintus su unikaliais modernizmo literatūros pradininkais. Tarp jų skandalingai Arturą Rimbo, buvusi savo mylimąjį, dėl kurio turėjo kone 2 metus praleisti kalėjime. Studijos įžangoje Verlenas pabrėžia svarbią išlygą. Prakeiktaisiais poetais šiuos autorius tenka vadinti tik tai dėl gyvenamojo laiko, tik tai dėl jiems visur juntamos vulgarios neapykantos, o tiksliau būtų juos apibūdinti kitaip, cituoju. Turėtume sakyti absoliutus poetai. Absoliutus vaizduotę, absoliutus išraišką, absoliutus kaip geresniųjų amžių aukštakilmiai monarchai. Tačiau prakeikti, teiskite. Tokių prakeiktųjų poetų liniją turi kone kiekviena modernioji literatūra, neišimtis ir lietuvių. Štai šiemet be jokių didesnių iškilmių minime pirmojo lietuvių poezijos rinkinio Antano Strazdo knygelės Giesmės vietiškos ir šventos pasirodymą Vilniuje misionierių spaustuvėje 1814 metais. Pirmos mūsų poezijos knygos, išleistos prieš 200 metus, autorius tikras prakeiktasis poetas, bandęs gyventi pagal tai, ką diktavo jo absoliutas. Strazdas mylėtas ir iki šiol gėdamas, tačiau teistas ir kalintas. Knygai pasirodžius, vos po 5 metų Vilniaus Romos katalikų dvasinė konsistorija įsakė ją atiminėti ir deginti. Tuo pačiu metu Britanijos spaudoje ir salonuose skambėjo poeto Džordžo Gordono Byrono, kuris 1816 metais dėl daugybės kaltinimų turėjo visam laikui emigruoti iš savo tėvynės bylą. Joje bene pirmą kartą taip gerai išryškėjo visi pagrindiniai modernios visuomenės kaltinimo prakeiktiesiems poetams punktai. Pirma, blogiui nuėjęs tarnauti didžiulis, genialus kaltojo talentas, šiaip jau sukuriantis neištrinamus iš atminties tekstus. Byrono poemos buvo masiškai graibstomos, jos nukonkuruodavo net Valterio Skoto romanus. Antra, religinių, socialinių arba lytinių tabų laužimas. Byronas kaltintas ir literatūrinėmis šventvagystėmis, ir incestu su savo netikra seserimi. Ir pagaliau politinių idealų, tautos savivaizdžio, tėvynės išdavystė. Lordas Byronas aukštino Napoleoną, o ne jį nugalėjusi Britų maršalą Wellingtoną. Jis reikalavo suteikti nepriklausomybę Airijai ir rėmė maištaujančius darbininkus. Tad jo didžioji poema Don Juanas te galėjo būti išleista anonimiškai, o drama Kainas buvo teismo paskelbta apskritai esanti už įstatymo ribų. Kaip rodo Byrono istorija, prakeiktųjų poetų teismas nesibaigė dar labai ilgai po jų mirties. Per visą 19 amžių šį poetą buvo bandoma išstumti iš Britų mokyklinių programų. Esą jis nieko nepraturtino literatūros. Tik 1969-aisiais, praėjus kone 1,5 šimtmečio po jo mirties, Londono Westminsterio abatijoje buvo pakabinta Byronui skirta atminimo lenta, kaip vienam iš labiausiai nusipelniusių Britanijai žmonių. Mūsų visuomenėje vis dar nesibaigia kaltinimai praėjusio amžiaus poetams ir rašytojams, kurių likimai itin susipynė su Lietuvos istorijos lūžiais. Galėtume sudaryti nemažą kaltųjų poetų sąrašą, pradedant nuo Juliaus Janonio, dėl kurio paminklo Biržuose šiemet ir vėl atgijo ginčai, iki pat Didžiojo Trejeto, atvedusio per sovietinę okupaciją į nepriklausomą Lietuvą – Justino Marcinkevičiaus, Sigito Gedos ir Tomo Venclovos. Kiekvienam jų tenka atsakyti ir už savo vienai par kitaip netaisyklingas biografijas, o kartu tartum už visą tarpusavyje susipynusių likimų mazgą, už tą laisvėjimo nelaisvėje paradoksą. Bet didžiausias kaltinamųjų sambūris 20 amžiaus viduryje, susijęs su totalitarizmo pradžios patirtimi. Be abejo, anaip tol ne visiems jiems tinka verleniškoji prakeiktojo poeto apibrėžtis, kai kuriuos taip vadinti būtų nesusipratimas. Dalies bohemiškų prieškario trečiafrontininkų kaltinamų dėl didžiojo apakimo, kūryba buvo vidutiniška dar iki okupacijos, o sovietmečių ir visai suakmenėjo. Dalis darė nusikaltimus savo visuomenį ir moraliai visai ne dėl vidinio maišto, o siekdami galios, pripažinimo, karjeros, gal ryškiausias čia Kosto Kubilinsko, talentingo vaikų poeto ir partizano išdaviko pavyzdys. Kai kurių net ir labai norėdamas nepavadinsi tabu laužytojais, ypač Justino Marcinkevičiaus. Dar kiti kaltinamieji tai buvo kritikai, kaip Kostas Korsakas ar Juozas Ambrazevičius Brazaitis. Dar viena to meto kaltinamųjų rūšis – Lietuvoje labai gerbiami, bet kaltinami savo tautos ir sąžinės išdavystėmis kitose valstybėse. Pirmieji tarp jų būtų poetas Česlavas Milošas ir prozininkas Juzefas Mackievičius. Taigi, mes turime išties ilgą, jeigu ne prakeiktųjų, tai bent kaltųjų poetų tradiciją. Klausimas, kaip juos vertinti, tikrai sudėtingas. Nėra vienos formulės.
Kiekviena tokia asmenybė atskiras atvejis. Čia negalima pritaikyti nei visiems vienodo, griežto ir besmenio įstatymo, nei viską užglaistyti ir suplakti. Ankstesnių laikų prakeiktieji poetai dar nebuvo susidūrę su totalitarizmo demonais. Todėl Salomėjos Nėries poema apie Staliną ne tas pats, kas Byrono liaupsės Napoleonui. Pernelyg siaubinga ir per daug skauda. Tačiau turime paklausti ir savęs pačių, kodėl daugiau nei po 70 metų iš naujo vėl akivaizdžiai atgyja šito teismo poetams poreikis. Argi nepakankamai iki šiol jau parašyta ir išsiaiškinta išeivijoje ir nepriklausomoje Lietuvoje? O gal neperskaitėme? Ką išspręstų šią vasarą nuskambėję kai kurių politikų ir istorikų raginimai panaikinti Vilniaus Salomėjos Nėries gimnazijos vardą? Apgintų nuo grėsmės? Nejaugi taip trindami Nėries vardą tikimės apsiginti nuo šiuolaikinės Rusijos? O gal nukreipti dėmesį nuo vidinių grėsmių, kurias jaučiame savyje pačiuose? Iš visų paminėtų, kuo nors kaltinamų rašytojų, Salomėja Nėris bene geriausiai atitinka klasikinę pasmerktojo poeto sampratą. Tai jai metamas kraštutinis kaltinimas – tėvynės išdavikė, kuris 2004 metais minint poetės šimtmetį buvo ir galutinai sukonkretintas. Ji nusipelnė mirties bausmės. Tai ji dar prieš karyje buvo kaltinama ir religinėmis šventvagystėmis, pradedant nuo 1927 metų eilėraščio be bažnyčios, be altorių, ir savo meilės nepadorumu. Dabar iš tų kaltinimų belikęs postmodernus malsulys, bet turbūt jis gali žeisti ne ką mažiau. Tai Salomėja eilėraštyje sudeginkit mane kaip ragana, pati išpranašavo tai, kas buvo parašyta 1940 metų gale jai atsiūstame, anoniminėme, negrabiai sueiliuotame grasinime, cituoju. Bet prisimink, kada tėviniai vėl laisvės varpa suskambės, va juk neliks lietuvio, kurs laužo raganai nekurs. Tai jos atveju toks ryškus anatemos bruožų turintis verdiktas. Savo genijų panaudojo blogiui pagarbinti. Istorija šioje vietoje aiškiai susijungia su mitologija ir racionaliausiais besidedantys istorikai ima šauktis ritualinių veiksmų – ištrinti, nuteisti, apnuoginti. Vieną kartą ir visiems laikams. O tada duoti pirmokams skaityti apšerkšnyje mūsų žiemus. Savaip iškalbinga, kad lietuvių sąmonėje pagrindinį pasmerktojo poeto vaidmenį atlieka moteris. Tiesa, Verleno studijoje prakeiktieji poetai irgi aptariama viena moteris – Marceline Debord Valmore, aprašiusi juodaodžių Amerikos vergų likimą. Tačiau dabar jį beveik pamiršta. O štai mes ypatingi tuo, kad didžiausiams istorinių kaltinimų ir apsivalymų ritualams turime prakeiktąją poetę – La Poetesse Maudite. Jau 20 metų praėjo nuo paskutiniojo Salomėjos Nėries eilėraščių rinkinio prie didelio kelio – paskelbimo. Tokio, koks jis buvo rankraštyje, kurį 1944 metų vasarą poetė kelis kart persiuvo žalių siūlų, liudijančių jos valią, kad niekas nekeistų, nei išdraskytų. Tačiau pasiklausius šiemet vėl pasipylusių raginimų nuteisti poetę, atrodo, kad vis dar neįstengiame jo perskaityti. Tai baugus rinkinys po katastrofinė lyrika, be neskaudžiausios lietuvių poezijoje atgailos tekstai. Nuo pirmojo išpažintinio eilėraščio Maironiui, sako mirdamas mane tu keikiai, iki paskutiniojo virgdovėjas apie ištaškytų nepakastų kūnų vėlinės. Skaitant tokius eilėraščius, kaip savęs aš gailiuos, apie tėvynin mirtį bėgančią paklaikusią sergančią vilkę nusmelkė šurpas. Tai visiškai nusižeminusio, tragiškas klaidas suvokusio žmogaus prašymas, kad jį priimtų žemė ir nieko daugiau. Tai giliosios atgailos tekstas, kokie Europos literatūroje yra prakeiktų jo autorių kalėjimuose parašyti kūriniai – Polio Verleno išmintis ir Oskaro Valdo De Profundis. Jis atstato pusiausvyrą Salomėjos Nėries talento, meilės, maišto, apakimo, nuopolio ir atgailos istorijoje ir jį reikia itin įdėmiai skaityti, nes tai mūsų pavergto proto liudijimas, bandymas mums pasakyti, kas su juo atsitiko. Nei emigravę prieškario Lietuvos politikai, nei be šūvio pasidavę generolai, nei aukštas sovietinės pareigas gavę rašytojai tokių atgailos ir nusižeminimo liudijimų dėja nepaliko. Taip nusižeminti drįso tik naivė ir nesavarankiška vadinta moteris, prakeiktoji poetė. Tačiau sovietinis režimas pasistengė užvaldyti ne tik jos pavojingai atvirus tekstus, bet ir jos mirtį. Rinkinys prie didelio kelio buvo net kelių taisytojų išdraskytas, išcenzūruotas, jame neliko maždaug pusės eilėraščių, galiausiai tikrasis pavadinimas perbrauktas ir užrašyta, Lakštingala negali nečiulbėti. Pasistengta, kad Nėris, nors ir spėjusi Kauno ligoninėje atlikti paskutinę katalikišką išpažintį, mirtų Maskvoje kaip sovietinio režimo Lakštingala. Argi nepavyko,
Jeigu po 70 metų tebepuolamas tas pats sovietinės valdžios sukonstruotas Nėries portretas, o jos testamentinių eilėraščių žodžiai nepasiekia ausų. Prancūzų antropologas René Girardas yra nuodugniai tyrinėjęs ritualinio atpirkimo ožio fenomeną, pasikartojantį skirtingose visuomenėse. Jo manimu, tokiais atpirkimo ožiais dažniausiai tampa vienaip ar kitaip visuomenėje marginalizuoti žmonės. Svetimtaučiai, luošiai, atskalūnai, netipiškos moteris ir kitokie nepritapėliai, kurie tikima turi magiškų galių. Į juos sutelkiamos pasamoningos baimės, jiems perkeliami kaltinimai dėl visuomenė ištikusios katastrofos. Pasitaiko atveju, kai susidorojus, jie po kurio laiko būna sudievinami. Klasikinė Žiraro išvada. Jeigu visuomenėje kyla simbolinio atpirkimo ožio paieškos, jeigu pradedama manyti, kad sunaikinus tam tikrą figūrą pavyks išvengti nesuvaldomų grėsmių, ieškokite toje visuomenėje krizės. Ar toji visuomenė iš tiesų dar tiki pamatinėmis savo vertybėmis, ar jos negraužia įtarimas, kad ilgai siekti tikslai, laimės ir gerovės pažadai tapo tušti? Gal jis slapta nebetiki jėgomis, kurios anksčiau jai turėjo garantuoti saugumą? Tokiomis aplinkybėmis, anot antropologo, neginčiami istoriniai faktai stipriai supinami su savo pačių nerimo projekcijomis. Tad prieš skelbiant pomirtinius mirties nuosprendžius Salomėjai Nėriai, pirmiausia reikia visos tiesos. Ne tik politinės, bet ir psichologinės prieškario bei okupacijų istorijos, kurios atrodo nelabai pajėgėme apčiuopti net ir naujausiose literatūros kūriniuose. Ne tik anekdotinių gyvenimo aplinkybių, bet ir absoliutaus poetinio talento tiesos. Įtarinėjant kitus, įtarumo ir savo iliuzijoms. Ir suvokimo, kad tas kodeksas, pagal kurį šiandien teisime savo kaltuosius, ateinančių kartų galės būti pritaikytas mums patiems. O tada, kaip gerai pasakė Verlenas, jugez-en, teiskite.